Social Hack Podcast. Okay, pavyzdžiui, palaikina darbuotojai ir tavo agentūra. Ir pradžioj tas užbūstina ar leidžia pasiekti daugiau, negu pasiekdavai kito, bet ilgainiui tai pradės maišyti. Realiai tu norėsi augti, pasiekti naujas auditorijas. O iš principo gaunasi tada dažnai social media, vos ne kaip vidinės komunikacijos kanalus, kuris prioritizuoja tavo darbuotojus ir tavo, nu, ta prasme, artimiausią ratą. Burbulas ir šiaip burbulų, žinai, kaip čia tas, žinai, iliuzija. Kokie, kadangi social hack, yra triukai, ne? Yra triukai, kaip Hebra susibūrė į bendruomą, tai patys influenceriai. Tai prasme, tu perki influencerį, bet realiai sukuria tavo iliuziją. Ir, prasme, jie realiai turi, žinai, viešą paslaptis, turi savo, žinai, ratelius, grupės, kur labai greitai, žinodami, kaip veikia algoritmas, sukuria tą pirmą būstą. Pirmąją bangą. Pirmąją bangą, kuri dažnai, žinai, apgauna algoritmą. Taip. Maišyt. Fantastika, važiuojam. Taigi, sveiki visi, šiandien Social Hack Podcast jau 12 inkarnacija, 12 laida. Nauji metai įsibėgėja, 2022. Šiandien mes esam dvi juodosios našlės, ar kaip du juodėjai vienuoliai, čia žinai, kaip iš interneto folkloro. Sveikas, Šarūnai, malonu. Reinkarnacija. malonu matyti vėl, nes Social Hack be tavęs nėra Social Hack. Žiūrėk, mes šiandien nesusitarę, atėjom abudu aptarinėti ganėtinai sunkios, opios visiems praktinės temos, tai yra socialinių tinklų burbulai, apsirengėm abudu juodai. Tai jau kažką tai sako, aš manau, mūsų šitam nusiteikimui šitos temos. Gal pradėsim nusirenginėti gal biškai pagerės nuotaiką, bet iš principo, jo, burbulas burbulas turi tokį negatyvų neatspalvį. Taip, tai va. Kaip yra, tai gal vat ir pakalbam, yra ta negatyvi dalis, bet galbūt, žinai, iš kiekvieno negatyvo kažkur galim rasti pozityvą, kaip išlipti iš burbulų. Čia yra absoliučiai tavo sritis, kadangi tu atstovauji tavo kompaniją, atstovauji visus pagrindinius socialinius tinklus. Paaiškink, kas yra socialinio burbulo sąvoka, kas tai yra? Tai, okay, sąvoka susijusi turbūt yra su algoritmais irgi, ne, labai, labai tampriai. Ir algoritmas, nu, reaguoja į mūsų veiksmus. Na, mes, okay, kokia yra valiuta social media? Yra laikas. Šieras. Laikas ir ta follow mygtuko efektas, ne? Ir followeris, ne? Dažniausiai, jeigu pasižiūrėsim, kaip matuojama, vertinama sėkmė, jeigu nelendant giliau, žinai, į konversijų ir lycų matavimus, tai tie pirmi du primityvus yra laikas ir šieras. Ir sėkimas, ne, kažkieno tapimas followeris. Follow. Ir būtent iš tikrųjų burbulai dažniausiai susiję su va, ta organinė algoritmo pusė, kitaip tariant, ką su social media mes galim padaryti nemokamai, be biudžeto, ne? Ir šiuo metu iš tikrųjų galim sakyti, jog labai skiriasi, nes tie patys socialiniai tinklai, jie yra jau savo skirtingose raidos ir vystymuose etapuose. Ir dažnai burbulo ir algoritmo kategorijos jos siejasi su monetizavimu. Ne? Tai bendrai toks yra pastebėtas momentas, kad iš tikrųjų pradžioj lyg ir duoda socialinis tinklas pasiekti auditorijų nemokamai. Nu čia, ne? Sakykime, tas burbulo kūrimas yra pigus būdas, kaip neišleidžiant pinigų, greičiau išplėsti savo... Iš dalies taip, jo, bet iš principo į burbulą mes įeinam, kaip čia, pats socialinis tinklas dažnai atveda mus, ne, leisdamas nemokamai pasiekti pakankamai daug auditorijos. Taip. O paskui iš tikrųjų būna, kad pasikeičia algoritmas ir mes iš tikrųjų nebeaugame su savo visiškai stagnuojam, followeriais, ne, ir tu prasme, iš principo tas neigiamas burbulo efektas, jeigu taip trumpai, tai kad tu pradedi virti savo sultis. Ne? Jo, aš vat, iš karto tave noriu papildyti ir paskui tu pratesi mintį. Šiaip žiūrėjau keletą reportažų, kaip analizuojamas TikTokas, jo fenomenalus augimas. Jisai būtent yra sukurtas algoritmas taip, kaip niekas kitas pradinėse stadijose nebūtų.
nebuvo taip užčiuopęs tų parametrų, kad jisai patirtų savo vartotojams greičiausią turinio, atitinkančio turinio augimą. Tai yra, jisai matuoja netgi ten ne laikus, ne followeris, ne panašiai, o tai, kiek tu laiko pasižiūri vieną ar kitą klipą, kuris turi keywordus ir pagal to klipo iš tavo dėmesio išlaikymą, jisai tada pradeda filtruoti ir ganėtinai labai greitai filtruoti. Nu, tai tu, jeigu pasižiūrėjai kačiukus ir tu ilgam sraute, nes jisai išfiksuoja per daug video, jis pamatė, kad tu ant tų kačiukų ilgiausiai užsėdai, jisai pradeda tave feedinti tuo dalyku. Ir va čia tas burbulas, jisai tai pradeda labai greitai augti. Tai aš galiu labai, žinai, aš atsimenu prieš gal 4 metus pirmą kartą atsisiunčiau TikToką. Ir kažkaip nežinau, buvo, kad ten paguglinau pandą. Man išmetė, čia gal klaida dėl to, kad Kinija panda ten gali būti, kad žinai, ten žiauriai daug turi, galit pabandyti su pandom eina TikToke. Ir okay, man parodė kažkas vieną video su panda ir paskui iš nieko kaip ir nedariau. Ir aš paskui įsijungiau po kurio laiko, tai man iki kito ne su pandom susijusio video reikėjo žiauriai ilgai scrollinti. Ten atsimenu, buvo tada, žinai, The Roop Eurovizijoje, kur tada, okei, okay, įvedė į kitą hashtagą, tada pradėjo mesti, ką Lietuvoje visi daro su The Roop tuo gabulu. Tai vienareikšmiškai ir labai geras pavyzdys, nes TikTokas šiai dienai tikrai turi stipriausią. Iš visos social medijos stipriausią tą organinį algoritmą. Bet turi principo lygmenį, turi ir visi kiti kanalai, ne? Ir irgi net ir, pavyzdžiui, tam pačiam B2B LinkedIn'as, kaip veikia LinkedIn'as. Ir LinkedIn'as, sakyčiau, tas gali būti ta apgaulė, jinai labai stipriai pasimato būtent va, tam organizacijos lygmenį, nes visa kita social media, tai okay, mes, ta prasme, asmeniniais tikslais, ne? Kas atsitinka LinkedIn'e? Ta prasme, komunikuoja pati organizacija, arba mes kaip organizacijos darbuotojai kažką komunikuojam. Taip. Ypač, jeigu organizacija didesnė, gali būti, kad labai daug tavo bendradarbių palaikins. Arba, ta prasme, partneriai dirbi su kažkokia agentūra. Taip. Nu, 1000 darbuotojų, nu, tai tūkstantis, nu, bent 200 iš jų palaikintų, taigi čia milžiniškas kiekis Lietuvos. Okay, bet užtenka, pavyzdžiui, 20 palaikina, 30. Ir vat, algoritmas taip ir veikia. Jisai iš principo pradeda prioritizuoti organizaciją tuos ir tuos darbuotojus. Veikia du momentai. Ta prasme, nes LinkedIn'e yra toks palaikink 3 kartus, ir dažniausiai tu įsijungsi ir postas, kurį palaikinai prieš tai, dažniausiai bus pirmas postas, kurį pamatai. Ir ta prasme, taip susiformuoja, vadinkim, tie reguliarūs nuolatiniai laikintojai. Absoliučiai. Palaikina tie patys žmonės. Plius dar prioritizuoja tavo organizaciją. Ne? Irgi antras prioritetas palaikino šiaip jau tavo, žinai, bendradarbiai. Tai čia meškos paslauga. O tada kitas ratas, kuris eina, rodo kitiem tavo bendradarbiam. Ne? Pagal prioritetą, nes jisai mato, kad ta prasme, iš tos kompanijos arba ne, okay, dar, iš tos industrijos žmonės mat. Ir įsivaizduo, kad nu, ta prasme, tada jau LinkedIn'as, socialinis tinklas, tampa kaip vidinės komunikacijos kanalas. Tai tas ir yra, tu atsiduri savam vidiniam burbulė. Ir iš jo dažnai būna labai sunku išeiti, darant tą patį. Ne? Ta prasme, tai vat, tie būdai, kaip iš burbulų išeinama, yra nu, jie tokie trendinantys. Iš principo, jie irgi man labai patinka atrasti, kaip social media principai atsikartoja, žinai, realiam gyvenimui. Pastebėjai, žinai, pop muzikos yra dabar koks trendas. Ta prasme, 2 žvaigždės, ne, jie ten turi featured, kartu padaro kažką. Tai, ne? Tai natūralu, ta prasme, tai susijungia tada, auditorijas. Jo, tada jeigu žiūrim koks nors, ta prasme, eina kažkieno tai kūrėjų darbas, kartu daro su kažkuo, ne? Tai tas jungimas iš principo reiškia auditorijų jungimą. Ir taip, turbūt pats efektyviausias būdas išeiti iš savo burbulo. Ir jeigu, pavyzdžiui, nori papulti į kitą industriją, tai ta prasme padaryti kažką kartu su kažkuo, kas kitoje industrijoje turi gerą kokybišką bendruomenę. Iš principo, tai yra, vat, žinai, bent tas featured principas, tai bendradarbiaujant su, ir jisai tikrai, tikrai pasiteisina ir tam funkcionalumas, ne, iš principo, yra taginimo. Labai, jo, labai labai įdomus šitas būtent featured kartu daryti su kažkuo, tai tu man LinkedIn'e ir paaiškai, nes, pavyzdžiui, jeigu Facebook'e, tai tu gali užtaginti žmonės prie, nu, with people, ne, tag your friends. O LinkedIn'e tai taginti gali tik tekste, ar ne? Koks čia yra techninis sprendimas? Ta prasme, tik tekste? Žiauriai įdomi irgi. Ta prasme, pavyzdžiui,
tu gali užtaginti ir LinkedIn'e, ir žmonės, ir kompanijas. Nu, taip, taip. Sureaguoti, pavyzdžiui, kompanija, irgi gali jinai, ta prasme, pavyzdžiui, tu užtaginai, pažymėjai, ir net pakomentuoti kompaniją, irgi, ne žmogus, bet kompanija gali tada, kai tu esi tos kompanijos followeris, ne? Okay. Iš principo, irgi, followinimas, jisai duoda interakcijai efektą, duoda rezultatų. Tai taginimas, sakyčiau, turi du momentus LinkedIn'e, ne? Vienas dalykas, kad taginam tik tai tuos, su kuriais iš tikrųjų kažką tai daro. Nu, vat mes vat kartu dabar darom podcastą, vienas kitą galim taginti. Ne, ta prasme, turbūt vienas kito neatsitaginsim. Ne? Ta prasme, kai nori populiarumo, ne, ir galvoji, pasinaudosi kažkino kito bendruomenę ir užtaginsi, tai iš principo, okei, jeigu tas, kurį užtaginai, sutiks. Bet jeigu jisai nesutiks, jeigu jis nenorės turėti nieko bendro su tavim ir atsitagins, tai iš principo gausis priešingas efektas. Ne, tai yra algoritmas tokius dalykus seka. Fiksuoja ir realiai jisai traktuoja kaip reportą. Ir tu gausi tris reportus iš principo. Jo. Būna, kad skundžiasi, kad mane už, vat, gavau užbanino. Gavau perspėjimą, ne, kad tai už kaip čia, už taginimą, kai neturi tam pagrindo, kaip nori pasinaudoti kažkuo, tai ta prasme, tiek žmogų užtaginsi, tiek kompaniją gali užtaginti. Na, bet kompanija, jeigu tu tenais kažką pozityvaus rašai, tai dar viskas okei. Okay. Dažniausiai sutikti. Bet žiūrėk, aš vienas taip ir vadinamas etiketo klausimų yra, vat, kaip irgi manęs anksčiau PR agentūrai klausinėdavo, tai pritaginam čionais visko. Aš sakau, jeigu pirmas dalykas, nepažįsti asmeniškai žmogaus, jokių būdų jo negali taginti, nu, nes ta prasme, kas tu esi, kodėl tu jį turi. Ir čia ir yra tas etiketo klausimas. Jeigu tu tagini tik tai tuos žmonės, kuris organiškai toje komunikacijoje yra įtraukti, arba nori atkreipti dėmesį ir jie yra tavo, nu, praktiškai tavo su ratas. Su labai siaurom išimtim, bet visiškai sutinku. Tavo ratas. Ir tikrai, nu, kaip čia ir yra, mes manai, va tas labai teisingas žodis etiketas, jis toks yra besiformuojantis. Ta prasme, čia yra, nu, iš principo, daug, ta prasme, elgesio normų jos persikels į internetą, į socialinius tinklus ir realiai tai, kas natūralu ir normalu yra fiziniam gyvenime, realiai, ta prasme, tu tiesiog neteini ir nepradedi, žinai, pamatę žmogų, ta prasme, kažko tai jam, žinai, nepažįstamam žmogui. Iš esmės jo vardu kažką daryti, irgi nepradedi. Taip, ta prasme, tai yra, nu, tam tikri etapai susipažinimas ir, ta prasme, labai normalus yra suderinimas. Dar įdomus momentas su taginimu, irgi turbūt esi pastebėjęs ir čia toks, žinai, labai techninis dalykas, bet irgi, pavyzdžiui, gali taginti, okei, bet čia dviese, tai viskas okei tekste, bet, pavyzdžiui, būna, žinai, nusifotkina didesniai kompanija, ta prasme, daugiau žmonių. Tai tada galbūt toks kaip irgi jau, kaip funkcionalumas, kad ir pats LinkedIn'as, pavyzdžiui, rekomenduoja taginti nuotraukoj, netaginti tų žmonių tekste. O tu juos... kom tai keičiasi, kom tai skiriasi? Tai triukas yra tame, kad iš tikrųjų visa social media rekomenduoja taupiai naudoti plotą, kur skirtas tekstų. Tai įsivaizduoju, kad aš turiu 30 žmonių, ne, ta prasme, nusifotkinam kolektyvas 30, ta prasme, ir tu užimi labai daug teksto vietos, juos visus sutagindamas, ne, ta prasme. Jo, man tai jokingai būna, kai tai nuotraukai tiek tagų pridėta, kad nuotraukas nesimado. Nu, ten iš tikrųjų būna, nes LinkedIn'e tos būna, nuotraukas nedidelės. Kai tu žiūri, ta prasme, tu čia nematai tu jų užėjęs iš admino pusės, bet tekste viskas, jeigu naujienus rūtė, tai viskas okei matos. A, nerodo tą. Ne, ta prasme, juos rodo eilutėj, tai ta prasme, tai tu neuždingi. Bet, nu, ta prasme, iš tikrųjų, tai čia vienas toks labai, labai paprastas būdas, iš tikrųjų, išeiti iš burbolo per bendruomenės. Kaip dar išeiti, man? Į tie patys hashtagai, ta prasme, visas social. O kodėl yra LinkedIn'o poste tik trys hashtagai? Nu, tu čia turbūt neatsakysi. Bet kas čia yra irgi? Čia geras. Aš tai jaučiu. Kaip čia? Tai nėra oficialu, bet man atrodo, kažkur girdėjau, kad tai yra labai praktinis. Ta prasme, paimė ir pasižiūrėjo, nes tu gali matyti iš vadaus, kuriuos hashtagų žmonės spaudžia. Ir LinkedIn'e spaudžia pirmą ir paskutinį hashtagą.
Prasme, visus, kuriuos sukali į vidurį, jie tiesiog fiziškai nieks nespaudžia. Pirma ir paskutinį. Prasme, pirma geras. Ir paskutinį. Tai tas iš principo, žinai, tai tas ir yra. Du, trys, tada gal tą trečią į vidurį, jeigu didi. Tai ir ypač, nu, hashtagas vis tiek, jisai daugiau yra jau ne desktopinės, jisai mobilios versijos. Tai aš įsivaizduoju, kad, žinai, ta prasme, jeigu yra tekstas ir paskutinis, tai nu lengva pataikyti paskutinį. Mm. Jeigu yra hashtagų, žinai, kurie gal dar trumpi ir ten prirašyta 10 hashtagų, tu gali net ir nepataikyti, žinai, no, į vidurį su savo tas nykščiais. Tas tiesa. Tai toksai labai, labai praktinis. Iš kitos pusės, tokiai, ta prasme, LinkedIn'as hashtagus siūlo, ir labai dažna problema LinkedIn'e būna, kad vat, žmonės turi kelias veiklas. Mm. Ne? Ta prasme, ir sako, vat, kaip mums identifikuoti ir LinkedIn'e paskirstyti teisingai proporcijas tarp mūsų veiklų, nes sako, ir tos pačios auditorijos persipina, sako, vat, aš nu įsivaizduok, ta prasme, turi vieną veiklą ir paskui visiškai kitą, kuri galbūt net auditorija labai stipriai skiriasi, ne? Mm. Tai iš principo hashtagai tokiu būdu jie leidžia iš karto nukreipti ir aš Lietuvoje esu pastebėjęs kelius vadovus, kurie labai gudriai irgi jie įsivaizduok. Gal keliose valdybose sėdi. Mm-hmm. Ne, ir, mm-hmm. ir ta prasme, jie prieš rašydami postą kala hashtagą, kuris iš karto indikuoja, apie ką jis šį kartą rašys. O tai gerai, tai bet čia hashtagų naudojamas tekste prieš postą ar posto gale. Tai vat šito atveju, ta prasme, kai tu turi kelias veiklas, tai labai prasminga dėti hashtagą pradžioj. Mm. Ir kai tavo įrašai yra ten, įsivaizduok, iš trijų sričių ir tos bendruomenės skiriasi, tai ta prasme, tai tavo followeriai pamatė hashtagą, kuris yra, okay, nežinau, okay. Imkim trendą, kokį NFT. Mm. Ne? Prasme, o kita tavo sritis yra, nežinau, muzikos prodiusavimas, pavyzdžiui. Ne? Tai ta prasme, okay, aš pamatau iš karto NFT, man čia bus įdomu. Aš iš karto, toks žinai, su social media taip jau yra, iš tikrųjų, sekundės dalis gali lemti apsisprendimą, žinai, skaityti, skaityti, neskaityti, įdomu, neįdomu. Tai ta prasme, tai vat hashtago naudojimas pradžioj, jisai turi tą tokio, žinai, iš tikrųjų, iš parceliavimo pagal sritį. Nes aš irgi kažkaip pagal asmeninio tokio patirtį LinkedIn'e, pavyzdžiui, nu, nes profesinės ten anksčiau ir tam pačiam Facebook'e, anksčiau tos hashtagus dėdavau kaip ir pradžioj teksto, paskui pagalvojau, kad kažkokį pradžioj teksto nori padėti pirmą sakinį, kad būtų kažkokia žinutė ten maždaug, ten kažką, bet aš suprantu, kad ką tu sakai, tai būtent, kad geriau atsijuoti tos tikslinius savo dėti hashtagus pradžiai. Tai jeigu to, turi tokį tikslą, ne? Taip. Kitas momentas, hashtagas, jisai... Nu, aš neturiu tikslą apgaudinėti, aš noriu komunikuoti tą auditoriją, kuriai tai įdomu. Nukreipti iš karto, taip, ne? Taip. Kitas momentas yra su hashtagais irgi, ta prasme, tas irgi išėjimas į burbulo ir čia tas, žinai, free ride, pasinaudojimas jau kažkieno tai įdirbiu. Ta prasme, mes Lietuvoje neturim dar, ta prasme, čia gal Instagram'e jau turim, žinai, didelės hashtagų bendruomenės, nes veikimas pastatytas Instagram'as išpušama iš tikrųjų ant hashtagų, bet LinkedIn'e neturim kol kas didelių bendruomenių, bet vat, ir sėkmingiausiai, ir turbūt daugiausiai įtraukintys lietuviai yra tie, kurie iš tikrųjų rašo, žinai, apie kripto, rašo apie tuos naujus trendus. Naujausius dalykus. Jo, ir tada tie hashtagai, jie yra global, ne? Mm. Ir jeigu tavo postas yra sėkmingesnis negu vidutinis postas su tuo hashtagu, tada visi hashtago followeri gauna notificationą, kad šit tavo postas trendina su tuo hashtagu, tai įsivaizduok, ta prasme, toks kripto, čia milijoninis hashtagas, ne? Ta prasme, ir tada tu, čia jau ne tai, kad Lietuvos, ar čia, žinai, ta prasme, tada visiškai, jeigu tu pagavai, žinai, bent vieną sėkmingesnį įrašą, tada tas hashtagas tave išplukdo į global vandenis, ir tada jau tu tampi, žinai, ta prasme, ne tai, kad čia vietinių influencerių. Ir ta prasme, čia įdomus labai failas, ne, ta prasme, Instagram'e, nu, kad tu taptum, žinai, global, vat, iš Lietuvos, nu, sudėtinga. Tu turi, turbūt, realiai būti, turi superstaras, ne, global. Su LinkedIn'u tu gali tą padaryti, iš principo, nes, nu, nėra LinkedIn'e celebričių, ne, yra daugiau sritės. Nu, yra celebričiai, yra follow, turintis po 200, po 2 milijonus followerių, kurie yra nu, public persons ten ir taip toliau. Ok, bet, nu, ne ta Instagraminė prasme, ne, tai tada iš tikrųjų gaunasi, kad tai kanalas, kuris, nu, iš principo,
išplukdyti, žinai, į profesinius globalius vandenis gali daug greičiau ir irgi iš principo tada vienareikšmiškai. Hashtagas tada jau ne tai, kad iš burbulo tave išneša, jis tave iš tikrųjų, žinai. Tada jau tu burbulo problemos, nu, kaip ir nebeturi. Mm. O komentarai skirtinguose, pavyzdžiui, Facebookas, LinkedInas, Instagramas, komentarai, jie turi kažkokią skirtingą poveikį. Ten aš esu girdėjęs, kad LinkedIn'e reikia rašyti kuo ilgesnius komentarus, nes jas fine nieko nesiskaito. Ten paskui LinkedIn'e reikia, kad būtų didelis kiekis komentarų. Nu, kad kuo didesnis vadinasi engagementas. Ar čia yra kažkokios technikos, kaip paprastam vargingam vadybininkui pasinaudoti? Čia, žinai, su komentarais, man atrodo, visoji social media, bet kuriam kanale, komentaras iš principo reiškia didžiausia interakcija. Didžiausiai sutraukimo algoritmas taip traktuoja. Ta prasme, bet kur, bet kurį tinklą, ta prasme, žinai, 10 komentarų bus, nežinau, ta prasme, tu su 10 komentarų tu gausi 3, 4, 5 kartus didesnį ryčą, negu su 10 laikų arba su 10 šėrų. Bet ne savo komentarų, ne to, kad ten įmeti savo linką ir ten... Ne, ta prasme, tai ir su komentarais... No fools here. Su komentarais irgi turi būti, žinai, ta prasme, okei, algoritmas irgi šito vietoj, kaip tu apgauni algoritmą, ta prasme, jeigu atsakai į komentarais, tai, žinai, traktuoja atsakytą, tipo traktuoja, kad vyksta, bet žinoma, bet jeigu, žinai, vat, tu pats ir atsakai, žinai, jeigu, ta prasme, yra kažkoks tai konstruktyvus komentaras, kritika ir kažkas, žinai, yes, no, ar ta prasme, ar tu sustabdai, bet jeigu kažkas užsisuka, aš šiaip, žinai, kas geriausiai veikia, no. Ta prasme, kai tu parašai postą, kažkas, žinai, pakomentuoja, ir po to komentaro užsiveda diskusija. Pavyzdžiui, okei, tu kažką parašė, kažkas su tavim nesutinka ir tave pradeda kritikuoti, bet tu ne pats save puoli ginti, žinai, bet tave apgina tavo networking. Ir čia yra svarbiausia, kad kiti kuo daugiau komentuotų ir ta prasme, aš vat, nu, kaip komunikacijos žmogus žiūriu, įdomu, kokias taktikas naudoti, kad įtraukti kuo daugiau į komentarus bendruomenės, kuri, nu, natūralu, kad bendrautų, ar ne? Vadinasi, tu taip temas turi formuluoti, tu turi tada ne kažkokį tai ten, yes, hooray, ten maždaug, o kelt kažkokas... Tai visą laiką, žinai, čia visą laiką grįši prie to paties, kad svarbu turinys, esmė ir, ta prasme, aktualumas, ne? Jeigu tu kiekvieną savo postą baigsi, o ką jūs galvojate, ta prasme, ne, tai toks gaidys gaunasi, ne? Iš principo, visi net žino, kad tu taip baigsi jau, žinai, ta prasme, ir paskui kartais net pradeda juoktis, žinai, iš to tavo, o ką jūs, nes, nu, ta prasme, tas, o ką jūs reiškia, nu, tai dabar reikia ir komentuoti, ne? Ne, tai, ta prasme, žmogus nori natūraliai paklausti. Nu, gali būti kartais, gerai, gali, tai, žinai, natūralus klausimas, jeigu yra, bet jeigu tu jau tą, žinai, kad paklausė, o ką jūs prieš pradėdamas rašyti, tai iš tikrųjų tai tas neužsisuks, bet... Tonas, žiūrėk, pavyzdžiui, tonas, ane, voice, tone of voice, ten, sakykim, aš suprantu, kad social media visą laiką veikia, mano vertinimu, visą laiką geriau veikia pozityvas, tas pozityvas būna toksinis arba natūralus, organiškas, toksinis jisai dominuoja, aš manau, tose visose socialiniuose tinkluose, bet pavyzdžiui, provokuojančių klausimų kelimas. Vat aš šito dalyko man dažnai trūksta kaip žurnalistui, kaip žiniasklaidos kažkokiam žmogui. Man, pavyzdžiui, LinkedIn'e, jeigu profesiniam, man dažnai trūksta kritiško vertinimo. Tokio, kad tu nepastoviai kažkokio tai... kažką girtum, nes nu, toks yra dominuojantis, net ir tam technologijų pasaulį, ten visur, visą laiką vieni kitus endorsina, nu viskas gerai, man irgi patinka labai, kad kas nors paendorsina, bet pavyzdžiui, tie vat kritiniai klausimai, jų labai trūksta, o profesionalai, kai susirenka, tai vat kuo daugiau žinai, tuo mažiau, supranti, tuo mažiau žinai, ta prasme, žmogus kuo mažiau žino, tai jisai galvoja, kad jis visą pasaulį supranta, ar ne? Taip, žiūrėk, bet šiaip tai iš principo irgi labai, labai geras, teisingas, visiškai sutinku, iš tikrųjų irgi tas toksiškas pozityvumas, jisai kažkiek, žinai, ta prasme, girtis reikia, bet girtis reikia mokėti. Tai irgi, žinai, tas tone of voice. Taip, aš galvoju, kad šiaip mes dar, vat, jeigu kalbėti konkrečiai apie LinkedIn'ą, tai, nu,
tam masiniam lygmenį tik atrandam ir ta prasme yra dar toks, žinai, paauglystės besimokymosi laikotarpis. Bet va tai, ką apie tą, žinai, sveiką, teisingą kritiškumą, žinai, ta prasme, visuomeninį ir tas, žinai... Kritinį mąstymą, ne kažkokį kritikavimą, taip, bet kritinį mąstymą. Tai realiai, ta prasme, žinai, tvars, pavyzdžiui, vis tiek dar pagrindinis kanalas tokiam turiniu vis dar yra Facebook'as. Nes, ta prasme, nes kritinis, okei, imkim, pavyzdžiui, žurnalistus. Taip. Gerus žurnalistus, ta prasme, stiprius visuomenininkus. Lietuvoje tik Facebook'as. Nes jie iš tikrųjų atrado Facebook'ą, nežinau, 10 metų anksčiau. Ta prasme, čia susiformavo tavo auditorijos. Ne? Čia yra ir plius Facebook'as, jeigu kalbėsim apie algoritmus, iš tikrųjų asmeninėms paskyroms, ta prasme, jisai paliko pakankamai neblogą sukimą, ne? Ryčą. Tai... Iš tikrųjų labai, bet įsivaizduok, nes jeigu jau tau būdingas tas kritinis mąstymas, viską, ne, ta prasme, tai ir tau artima yra social media, tai tu pradėjai savo veiklą gerokai anksčiau. Tau čia susiformavo tavo ir įgūdžiai, ir bendruomenės, ir žinai, kaip tu veiki. Ir šiaip, nu, žinai, vis tiek Facebook'as yra jau realiai jisai... yra vis tiek masinė medija, ta prasme, auditorijų prasme, taip, auditorijų nes man patinka, vat, Tapinas, ane, Andrius Tapinas, kuris kaip ir nėra ten didelis kažkoks žurnalistas, nu, jis turi didelę žurnalistinę jau savo backgroundą, viskas ok, bet jis ten dabar pramoginių daugiau, gal veda ten savo irgi tas visas laidas YouTube, bet jisai nacionaliniu lygmeniu yra vis tiek, nu, pakankamai mažiau matomas, bet pavyzdžiui, kokis jo auditorijos engagementas yra Facebook'e, kaip jisai va dabar apie vasarą 16, žinai, pasakė, kad jūs hebrytė, nu, kur tu irgi repostinai, žinai, hebrytė. 10, ta prasme, per trumpą tokį laiką turbūt nieks negali, ta prasme, ten minutė 500 laikų, ta prasme. Na, taip. Tai taip, bet jisai turi, pat čia ir yra, ta prasme, jisai turi 100 tūkstantinę, 200, nežinau, kiek. Nu, jo, bet... Turbūt vat, ir auditorija, ir čia, žinai, čia įdomus momentas, ta prasme, ir irgi kažkiek tai galim sakyti, kad yra burbulo, bet, nu, ta prasme, tu jau, vat, kaip, vat, čia yra, ta prasme, aš jeigu kalbėt apie influencerius, tai, ta prasme, nu, vienareikšmiškai, čia gali daryti, kas nori, kokius nori, žinai, šitą influencerių, šitą reitingus. Bet okei, čia gal, žinai, tas savoka, kad influenceris būtinai turi parduoti, bet jei kalbėsim apie nuomonės formuotojus, tai, nu, ta prasme, nu, bendraikiškai pašto. Bet, pavyzdžiui, aš Tapino nei followinu, nei jisai mano draugas. Ir tu neįmanoma, kad neįsijungęs telefoninę pamatyti. Jo, bet aš, va, still, prasisuko ten tas kažkuris. Nes esmė, ir... kad, jo, nes social media efektas. Labai nešvilpa. Social media efektas, kad turbūt... labai daug tavo aplinkoj seka ir palaiko turinį, kuris eina. Tai. Jo, ir tas visas tas dalykas, kad kuo didesnė auditorija. Bet žiūrėk, gerai, nu, o kaip tas auditorijas bildinti? Čia yra toks didelis Sizifo mitas. Jeigu tu nesi žurnalistas, jeigu tu esi, aš čia prieš tai pasakiau, vargingas vadybininkas, nu, tai aš turėjau omeny save, ta prasme, nu, toks varging, turiu perkeldinę prasme, toks ari, varai, tenais rašai, transliuoji, ten kažkas, tai biški kažką. Aš dėl to nesiparinu, bet tas taktika auditorijos, pavyzdžiui, klientui sekimo, CEO, kad vadovas jo didėtų auditoriją, tai jisai turi, tai yra nuolatinis Sizifo darbas, ne? Jisai turi nuolat dalyvauti procesuose. Tai nebus, kad tu ten jam kažkokį tai būdu padarysi 5 kažkokius auksinius postus ir jisai staiga susirinks auditoriją. Žiūrėk, čia labai irgi toks labai dažnai vat social media yra kaip ir bet kas darbas su strategija. Nes ta prasme, jeigu aš susikūriau socialinį tinklą, o LinkedIn'ą susikūriau, ne? Tai okay, pirmas dalykas, aš, nu, yra ir tau LinkedIn'as pasiūlys, susijung su visais, su kuriais, ta prasme, susirašinėjai mailais, ne? Pavyzdžiui, su bendradarbiais kitais, ne? Ta prasme, toks susiformuoja pirmas burbuliukas, ne? Ir realiai vis tiek prieini, jeigu jau pradedi naudoti socialinį tinklą, tu nori, kad jisai dirbtų tam. Ta prasme, kad jisai padėtų, ta prasme, nu, jeigu naudojam social media darbo tikslais, ta prasme, jisai nėra savi tikslis, ne? Jisai turi prisidėti, padėti, atnešti tam, turi biznio rezultatus, turi tam tarpinius komunikacijos rezultatus. Užtikrinti viešumą, ta prasme, pirmai pradžiai užtikrinti viešumą. Tai va, ir dažnai tai nėra, kad tu nori pasiekti tik tą auditoriją.
Ir tada tau reikia, nu, tada jau tu dirbi kažkokiam sektoriui, nori pasiekti sektorių, sektoriaus sprendimo prieimėjus, nori gal pasiekti, nežinau. Bet čia yra esmė, tai ką tas vadovas, jam taktika yra, tu jam turi tada kurti kampanijas, kur jisai engageintų po kitų savo kolegų vadovų postais, pastoviai komentuotų, pastoviai. Tai vat iš principo, ta žinai, užauginimas čia turbūt su asmeninė paskyra, tą padaryti yra sunkiau, nes tu nekontroliuoji, žinai, kas taps tavo followeriais, pavyzdžiui. Na, ta prasme, na, kodėl tu pradėsi, nekontroliuoji? Nu, nekontroliuoji, ta prasme, va, tu pradėsi gerai rašyti ir tave gali pradėti followinti, nežinau, žmonės iš kitų sektorių, ne? Ir tu realiai, tu su juo, pavyzdžiui, tu gali nepriimti jo į kontaktus, jeigu nenori matyti jo turinio. Bet tu negali padaryti, kad jisai netaptų, ja, nu, ta prasme, kad nefollow, arba tada jau varganas darbas, ten peržiūri net kiekvieną atfollow. Bet pavyzdžiui, su kompanijų puslapiais, tai čia aš visą laiką esu šalininkas to, kad nu, tada geriau jau tu investuok į kokybišką bendruomenę, nes tu, ta prasme, pavyzdžiui, tau reikia followerių, ne? Tai tu gali tų followerių iš tikrųjų, kaip čia... Yra. Ne, mes nekalbame tas nesąmonės, bet tos pirkimus, ten tų fermų ir panašiai, ten, bet kokiu atveju ten tų fake nereikia. Ne, tai bet net ir ne fake, yra kai kur, kad va, fake tai yra absurdas, ta prasme, bet tu žinai, ką tu perki, tu gali mokėti labai iš tikrųjų brangiai, bet tai nebus, kad tu nusipirkai follow mygtuką, tu gali iš tikrųjų labai kokybišką turinį, savo industrijos turinį, rodyti tikslinį auditoriją. Ne, tai čia pirkti parodymus. Bet, nu, iš principo, jeigu tavo turinys tikrai bus geras, reikalingas, tie žmonės jie pradės tave followinti. Okay. Tai šitoj vietoj... Dažniausiai jisai toks nebūna, nes sponsor, jeigu užsakai kokiam Facebook'e, tai dažniausiai būna tai, kas natūraliai neina. Čia ir triukas, kad prasme... Man viena tokia istorija buvo, beje, vat, iš karto dar biškį pratesiu mintį. Vienas savivaldybės darbuotojas prieš porą metų, vienas iš top ten vadovų, jisai pradėjo sponsorinti savo postus. Nu ir susilaukė bendruomeniai tokių reakcijų. Kažkas tai ten engage'ino, viskas, bet kiti pradėjo nu, natūraliai išvengti, o kiti netgi piktintis. Ta prasme, nu, tu, jis privatus asmuo. Prantu. Pradėjo sponsorinti savo. Tai čia naudu, ne? Čia, nes... ja, nu čia, tu, žinai, čia viešam sektoriui dar kitos taisyklės ir čia, žinai, tas, kaip čia, meilės nenusipirksim. Ja, čia šiaip tai mano blogas požiūris, bet aš Facebooką naudoju iš esmės, nu, kažkiek tai savo hobių dalykams, bet šiaip aš pastebėjau, kad naudoju praktiškai labai daug, nu, darbiniai komunikacijai. Nes, sakykime, mano dalis kolegų, partnerių, ten klientų sėdi Facebook'e, didelė dalis LinkedIn'e, bet tas vartojimas Facebook'o ir LinkedIn'o jų labai skiriasi, dažniausiai Facebook'o naudai. Ta prasme, ten tie patys founderiai ir panašiai. Aišku, jie LinkedIn'e irgi komunikuoja, bet matosi toks jaučiasi, kad žmonės į LinkedIn'ą labai daug dvejoja dėti turinio, nes jį labai rimtai traktuoja tą kanalą. O vat aš pastebėjau, kas yra totaliai priešingas dalykas, kad geriausiai turinys veikia tas, kuris pareikalavo mažiausiai pastangų. Dažnai, labai dažnai, mažai pastangų. Tu eini, pastebėjai kažką, surezonavo, bats, ten kažką įmetai, parašiai mintį kažkokią ir dažniausiai tai būna tikrai pastebima. O tu gali ten, vat, pavyzdžiui, Delfi straipsnį parašai, ten žurnalizuoji problemą, ten pasišėrini arba ten numeti paveiksliuką ir linką į komentarus ir ten nobody cares. Čia irgi, bet tai, kas sakai, kad, nu, ta prasme, socialinius tinkluose tavo kontaktai nori tavęs. Ja, prasme, vat, žinai, tu vat, pasijauti kažkaip, bet turbūt, žinai, daliai ir surezonavo, nes mato, kad čia iš tikrųjų tu, ne, ta prasme, tu čia nesėdėjai, nes realiai ta riba, kur tu pats sėdi ir nulaižai, arba kažkas už tave tą padaro, jinai tokia siaura ir ten, žinai, tu yra kas kontento kūrimui, žinai, samdo agentūras ir po kurio laiko supranta, kad, nu, vis dėl to, kad, nu, nevažiuoja, tai ne, ta prasme, kad geriau tą tokį, žinai,
kaip sakai, gal mažiau laiko, bet ir gal tada geriau rečiau, bet tikrai, ne? Bet čia ta formulė, kad per 20% laiko, per 20% laiko sukuriam 80% efekto, čia galioja. Absoliučiai galioja socialiniuose tinkluose. Nes nu kiek tu ten elaboruosi, kiek ten tu savo kompetencijų pridemonstruosi, prirašysi paklodas, neturi žmonės nei laiko, nei noro ten tų raidžių krūvą skaityt, jiems reikia tokio, vat, bum, kažkokio fakto, kažkas, aš taip suprantu, nes matau ir pas kitus dažniausiai tai veikia. Ne, čia tas vienreikšmiškas. Klausyk, mes, Šarai, gerai, atidarėm metus, jau ne tie metai jau įsibėgėjo, mes čia galim šnekėti iki ryto, jau sutemo, va, žmonės visam mūsų working space išsilakstė, likom dviese ir dar porą prijaučiančių fanų, tai klausyk, takeaway mintis pagrindinė apie socialinių burbulų, vienas sakinys, kaip sugriauti savo socialinį burbulą? Du momentai. Mhm. Tai pirmas yra analizuokim. Tai prasme, analizuokim pasiekimumą ir auditorijas. Jeigu mes matom, kad turim ir norim pasiekti kažkokią auditoriją, o iš tikrųjų pasiekėm vis tą pačią, tai mes turim suprast, kad turim daryti kažką tai kitaip. Kažką kitaip turim. Ta prasme, nebe... O taip dažniausiai yra ta pati. Tu dažnai būna, kad tu gali būt, kad tas pats per tą patį, ką tu... Vat, žinai, social media yra... Aš nepasakysiu, kas pasakė, žinai, bet girdėjau ir labai pritariu, kad vat, social media tu turi save atrasti kas kart iš naujo. Tai ta prasme, gali būt, kad tai, ką tu darai, tau veikia prieš metus, prieš du metus, ne? Gerai veikia, tau suvažiavo, ta prasme, ir tu užsiciklinai ant to, ir realiai auditorija iš principo, nu, gali būt, kad ir, žinai, du kartus tau suvažiavo, bet tu pats nematai, kad auditorija jau to nebereikia, ta prasme, jinai galvoja, kad čia tas pats. Tai ta prasme, vat būt, ir čia, žinai, nėra lengva, nes ta prasme, tu turit labai savikritiškai save pasižiūrėti, ne? Ir tada okei, nėra geresnio recepto, negu tas, žinai, ką aš nekėjom feature'it, kartu su kažko. Tai ta prasme, tai geriausia yra iš tikrųjų turėti, nes turbūt natūralu, dabar sunku bet ką fiziškai daryti su vienam pačiam, ne, be nebendradarbiaujant, neauksi, ne. Tai ta prasme, tai tas pasistengti tą kartu su principą perkelti ir social media, ir tas partnerystės, bendradarbiavimus ar su kitais brandais, arba su kitus brandus atstovaujančiai žmonėm iš tikrųjų ir parodyti. Bravo, aš tai išsinešu iš šito pokalbio, žinai, pagrindinė tą, kai tu pasakai, kad ir socialiniuose tinkluose tame tarpe, kaip ir visur, tu turi nuolat kas kartą atrasti save iš naujo. Čia iš tikrųjų ganėtinai gili mintis ir, Šarai, ačiū už know-how, tai va, mes... Ne taip jau baisiai čia mums pavyko kažką pakritikuoti, daugiau paanalizavom, pavažiavom, ne? Tai ką, visiems geros likusios žiemos ir važiuojam į priekį su social media ir social hack. Social hack. Social hack. Ate. Social hack podcast.